Lietuva šiemet švenčia nepriklausomybės atkūrimo 30-metį. Laisvė – tai atsakomybė ir galimybė džiaugtis tuo, ką turi. Aš jaučiu, kad man laisvė yra, kai mes, pavyzdžiui, vaikštom ir mums, ir mūsų nieks nevaldo. Man laisvė yra, kai galiu bėgti, kur noriu ir kada noriu. Man laisvė tai galėti, norėti ir daryti. Būti gamtoje su šuniu, su mano ištikimu draugu. Laisvė tai yra galimybė kurti, padaryti kažkam. Laisvė būti reikalingam kitam žmogui. Man laisvė yra galimybė su savo gyvenimu daryti tai, kas man atrodo prasmingiausia. Ir galimybė tą prasmę nusistatyti savo pačiai. Laisvė yra nepriklausomybė nuo kitų ar nuo kažkokių suvaržančių įstatymų ir visuomenės normų. Laisvė yra neturėti baimių, kad nesupras tave žmonės. Man laisvė yra šiaip gebėjimas kurti, būti nepriklausomam ir nebijoti. Laisvė, kad aš galiu keliauti ten, kur noriu. Laisvė yra baisi atsakomybė ir pražūtis nepasiruošusiam. Nes iš tikrųjų laisvė nėra jokia vertybė. Man vertybė yra galimybė rinktis. Galimybė, pavyzdžiui. Jeigu tu turi galimybę likti kalėjime, kuriam tu turi jėgų, na, tau atneša valgyti, tave išveda pasivaikščio, tu už nieką neatsakingas, gali kolioti ten kalėjimo valdžią, viskas okei. Bet jeigu tu jau turi sparnus ir gali skristi, tai vis dėlto turi būti galimybė iš to kalėjimo išskristi. Ir tai man didžiausia yra vertybė – galimybė. Laisvė yra judėjimas po visą pasaulį. Laisvė man reiškia galimybę mylėti savo valstybę ir kurti jos ateitį ant savo valstybės istorijos pamatų. Kelionės. Laisvė tarsi lietus, tarsi vanduo, be vandens, be lietaus, žaliuojanti Lietuva nuvystų, nuskurstų. Be laisvės žmogus nuvysta ir nuskursta. Tausokime savo laisvę, ginkime ją visomis jėgomis ir švęskime ją. Su laisvė, bičiuliai. Laisvė yra tai, dėl ko aš egzistuoju ir dėl ko egzistuoja kiekvienas Lietuvos kariuomenės karys. Laisvė yra pasirinkimo galimybė ir įvairia pusė pasirinkimo. Tai tiek keliavimo prasme, tiek bendravimo prasme su skirtingais žmonėm ir tiek nuomonės reiškimo prasme. Man laisvė yra daryti tai, ką noriu ir dalintis savo veiklą su visuomenė, daryti mokslą tą kryptimą, kurią aš noriu rinktis. Laisvė man – galimybė būti savimi. Saugoti ją yra mūsų atsakomybė. Laisvė yra tada, kada tu gali eiti ten, kur tu nori. Pakankamai abstraktus dalykas, bet ir labai platus, gilus, svarbus. Laisvė man reiškia gyvenimą pilna širdimi ir laisvą kūrybą tiek savo šiandienos, tiek Lietuvos ateities. Laisvė žodžiui, laisvė kelionėms. Man laisvė yra priimti save. Priimti save tokiu, kokiu esu. Laisvė yra gyventi taip, kaip nori, trokšta mano širdis. Man laisvė tai yra teisė pasirinkti ir pareiga padaryti. Laisvė man yra viskas. Laisvė yra galimybė būti tuo, ko nori būti. Ir kartais sunku priimti savo pasirinkimo pasekmes. Ir žinau, kad tada žmonės kartais galvoja, gal ne laisvė geriau, gal tai yra kažkaip aiškiau. Tau visada atneša sriubos tą pačią valandą įkiša per kalėjimo langelį. Bet tai yra kalėjimas. O galimybė spręsti ir galimybė prisimti atsakomybę už savo sprendimų pasekmes yra laisvė. Laisvė yra gyvenimas, gyvenimo svajonė, esmių esmė. Tai, kuo viskas prasideda ir kuo viskas baigiasi. Be laisvės nėra nieko, nei svajonių, nei galimybių, nei ateities. Todėl džiaukimės ir švęskime laisvę. Kas mums kiekvienam yra laisvė? Tai turbūt viskas, kas mums yra svarbiausia. Mūsų tėvynė, jos nepriklausomybė, mūsų pačių laisvės ir teisės. Todėl ginkime laisvę visada.